Sveiki, draugai ir bičiuliai, kviečiu sutikti naujosius metus kartu su 108 Saulės pasveikinimais. Saulės pasveikinimas tai yra jogos asanų kompleksas, padedantis aktyvuoti visą mūsų organizmo sistemą. Gruodžio 31 dieną, 6 val. Ryto ir 19 val. Vakaro dviemis grupėmis atliksime po 108 Saulės pasveikinimus, kurių trukmė bus apie 2 geros valandos. Jeigu norėtumėte užsiregistruoti, po šiuo vaizdo įrašu rasite nuorodą, į kurią užėję galėsite nurodyti savo elektroninį paštą ir pasirinkti grupę. Tuomet jūsų elektroninį paštą atkeliaus sąskaitą, jūs ją apmokėkite ir jūsų dalyvavimas yra patvirtintas. Dalyvavimo kaina 5 eurai. Kviečiu registruotis ir pasidalinti šią žinutę su kitais žmonėmis, draugais, bičiuliais, kurie taip pat norėtų sutikti naujosius metus su Saulės pasveikinimais. Kviečiu prisijungti ir su gera nuotaika ir aktyvia fizinė ir puikia proto būsena sutikti naujus metus. Iki susitikimo gruodžio 31 dieną.